Labą dieną. Sveikinu visus atvykus į knygos Mėlynas kraujas pristatymą. Jeigu turėčiau prizų, tai kaip mat užduočiau klausimą, kaip šita knyga susijusi su šitais rūmais. Tai vieną atsakymą iš karto žinosit, kad čia yra Tiškevičių rūmai. Ir šių rūmų šeimininkė yra pasufleravus, kad kartais per susirinkimą virsteli šitos durys. Ir tada darbuotojai sako, kad čia Klementina Tiškevičienė praeina. O kitas aspektas šitų rūmų, tai pakalbėsime dar vėliau. Norėčiau pristatyti šitos knygos du autorius. Tai yra istorikas Eimantas Gudas ir dailės istorikas Donatas Jokubaitis. Pirmiausiai, prieš dar suteikdama jam žodį, papasakosiu šitos knygos gimimo aplinkybės. Idėja parašyti knygą skirtą populiariajam skaitytojui ar plačiai visuomeniai kilo leidyklai Alma Litera. Ir ji pasiūlė man tiesiog sugalvoti tos knygos koncepciją. Tuomet peržiūrėjau daug video, radau daug filmų apie Lietuvos didikų gimines, kur kalbinamas Eimantas Gudas. Jis tiesiog entuziastingai atsiliepė į pasiūlymą parašyti knygą. Diskutuojant apie tai, kokia ji turėtų būti, man atrodė, kad ji turėtų būti, pasakojant apie tas gimines, kaip apie tikrai gyvenusius žmonės, nes daugeliu mūsų atrodo, kad ai, čia kažkada seniai, gal čia pasakos, gal ne iš tikrųjų. Eimantas sutiko su tokia koncepcija, bet būdamas geras istorikas, jis visus tuos giminių atstovus surikiavo taip, kad iš pasakojimo aišku, kokia tais laikais buvo valstybės sąranga. Sudėliojo pagal jų užimamus postus ir tada iš tų postų aišku, kas kokią įtaką galėjo daryti ir kaip ją darė. Kad knyga nebūtų labai nutolusi nuo šių dienų, lygiai tokiu pačiu būdu susiradau dailės istoriką ir charizmatišką ekskursijų gidą, kuris prisistato Rūstus Gids. Rūstus Gids. Donatas Jokubaitis, iš jūsų šypsenų matau, kad daugeliui jūsų žinomas. Ir paprašiau jo, kad jis pavedžiotų po Vilniaus vietas, kurios dar yra išlikusios ir susijusios su giminėmis. Kad iš tikrųjų dar vėlgi priartinti tą giminių pasaulį, parodyti tai, ką galima tiesiog pačiupinėti. Pirmą kartą mes susitikome maždaug prieš metus, buvo toks pat šaltas oras ir aš savo kojomis patyriau, ką reiškia Radvilos Vilniuje. Tai buvo pirmas mūsų pasivaikščiojimas. Iš viso jų buvo 5 ir jie sugulė į knygą. Tai čia tiek tokios užkulisinės istorijos, bet mes kalbėsime dabar apie gimines ir kaip tai visą tai atsispindi knygoje. Norėčiau pirmiausiai Eimanto paklausti, grįžti į laikus, kai mes kalbėjome, kokios tai turi būti knygoje atspindimos giminės. Dėl vienos mes net nediskutavom, buvo aišku, kad Radvilos, o dėl kitų Eimantas turėjo savo paaiškinimus. Tai norėčiau, kad dabar visiems pasakytumėte. Labą dieną visiems. Knygoje giminės yra surikiuotos tokia tvarka, kaip jos buvo svarbiausios Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje ir vėlesniais laikais. Ir aš paėmiau 5 tokias giminės, kurios yra buvusios pačioje viršūnėje. Tai reiškia ne kažkokias antraeilės, ne antros vietos, bet pirmasis giminės.
Tai pirmiausia būtų Radvilos giminė, kuri beveik 300 metų be pertraukos, beveik be pertraukos užbuvo pirmoji pagal įtaką Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje, tai per 16 amžių, 17 amžių ir 18 amžių. Po to Chodkevičiai buvo labai susikonkuravę su Radvilomis ir labai trumpam juos pralenkė 16 amžiaus viduryje. Po to patsai 17 amžiaus antroje pusėje, Sapiegos 17 amžiaus pabaigoje. Ir Tiškevičiai buvo pati įtakingiausia Lietuvos aristokratų giminė jau carinės okupacijos laikais, 19 amžyje. Tada taip tokias penkias giminės ir paėmėm, tokias giminės, kurios ilgai gyvavo, apie kurias yra daug ką pasakyti ir kurios turėjo daug kartų. Buvo mintis gal Goštautus įdėti, nes jie tikrai buvo labai įtakingi 16 amžiaus pradžioje, bet juos gal paliksime kitam kartui ir jie tiesiog jie trumpai gyvavo ir išmirė dar 16 amžiaus viduryje, dėl to Goštautų nėra. Tai va taip susiformavo tas penketukas. Sakot, kad tai yra penkios giminės, tai klausimas būtų ir jums, Eimantai, ir tau, Donatai, kurios giminės užmojai jums patiems daro didžiausią įspūdį ir tas būdas veikimo, kaip to savo užmojus įgyvendinti? Man turbūt didžiausią įspūdį akivaizdžiai daro Radvilos. Tai yra giminė labai unikali visoje Europoje ir šiandien, jeigu mes atmesime monarchų ir suverenės giminės, tai visoje Europoje, nuo Portugalijos iki Pietų Italijos, nuo Škotijos iki Rusijos, per visą Europą, tai būtų pirmoji giminė. Radvilos būtų pirmoji giminė be abejonės. Tiesiog Radvilos nepasisekė ta prasme, kad jie taip ir netapo monarchais, kitaip jie būtų, žodžiu, pasiekę dar daugiau. Bet Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje jų įtaka tikrai labai ypatinga ir labai didelis susifokusavimas į pilietiškumą Lietuvos, į Lietuvos politinės tautos palaikymą ir kūrimą. Nors, aišku, Radvilos kalbėjo didžiąją dalį laikotarpio savo lenkiškai, tačiau, kaip jie sakydavo, nors turime kalbėti lenkiškai, bet ateis laikas, kada lenkai bus ne pro duris, o pro langus išmėtyti. Ir tai reiškia, kad jie labai tvirtai pasisakė už Lietuvą, už jos suverenumą, jos politinę tautą. Bet taip pat ir kitos giminės turėjo tam tikrų didelių užmojų, ypač patsai vėlgi priešintis lenkų užmačiams Lietuvą įkorporuoti į Lenkiją. Sapiegos irgi savo iškilumu norėjo išlaikyti atskirumą nuo Lenkijos, o Tiškevičiai, vienas iš jų, Vasilijus Tiškevičius, netgi paukojo savo urėdą ir savo karjerą, prieštaraudamas Liublino unijai, dėl ko Žygimanto Augusto buvo atleistas iš pareigų palenkė, kaip palenkės vaivada. Tai iš tikrųjų tos giminės mane labai žavi visos, bet labiausiai Radvilos, nes tai yra pati įdomiausia giminė savo pilietiškumu ir valstybės stiprinimu. Taip, tai Radvilos jie tokie, ten galima rasti visko. Bet kas įdomiausia, kai kalbam, kad galima rasti visko, tai supraskit, kad nu, visko žinok, kad galim rasti. Tai, bet vėl kalbant apie tam, bet mes net nešiandien neliesim dalykų, kurie mūsų nepakelia. Mes kalbėsim tik tai apie gražius dalykus, nes tai, mes priešinkam apie mumis tą sąmonę. Mes turim kalbėti apie tai, kad jos iš tikrųjų mus realiai stiprintų. Ir to vietoje, kai kalbam apie Radvilas, tai nu, konkurencijos čia nu, sunku būtų, ne, neįmanoma turbūt jiems rasti padorios tokios, nes jie turnyrinį lentelį dažniausiai viršui sėdi. Bet man iš to toks, aš jums pasakysiu teisybę, bet liksiu subjektyvus. Tai kai toks tas Poliublino unijos laikotarpis įvyksta ir išeina trečias LDK statutas, kurio komisijai vadovaujančius pareigas užima Leonas Sapiega, tai išeina toks teisės dokumentas, kuris parodo, kieno čia yra šalis ir ką mes čia darom. Bet kaip sakau, teisė yra nu, protas, proto balsas. Ir panašiu metu ta biblioteka, tai iš viso mano turbūt tokia, ne tik kad mylimiausia biblioteka, nes, bet jinai man ypatingai mylima vieta yra todėl, kad čia guli Jono Radvano Radviliada. Ir čia kas mane žino, tai žino, kad Radviliada yra, aš esu nubėdęs žmogus, žiūrint šio vaikinio akių, kad patinka tokie keisti dalykai. Tai vat, Radviliadui rašo kaip
Taip, jautros statutė sako, kad sako, svetim taučiai negali žinti pareigybių Lietuvoje, tai Radviliada kalba apie tos Lietuvos apskritai išsaugojimą. Tik jau poetinė kalba ir toje vietoje, tos giminės, nors kaip Sapiega irgi teisininkas ir Sapiega teisininkas, Jonas Radvilas poetas, Mikalojus Radvila Rudasis, kuriam Radviliada skirta karvedys, tačiau toje vietoje jungias poezija su teisė, kūnas, širdis su smegenim. Ir tai turi būti, nes tai labai blogai būna, kad nu, kaip, smegenis be širdies vaikšto ir širdis be smegenų. Tai nesąmonė gaunas. Tai čia tos giminės, jie aišku, vienaip ir kitaip, tų panegyrių yra, bet sakau, Sapiegos su statutu Radvilos Radvilėda, nu, ten aišku, užsakomasis kūrinys, tokia, bet toks yra junginys, aišku, ir ten kitos giminės, bet pats aš kaip sakau, čia kas man užtyvo klausimas, tai būtų, o tas turbūt labai. Tai jau dabar išdavėjai antrą daiktą ryšantį knygą su šitais rūmais, kad čia yra saugoma Radvilėda, bet tikrai verta paskaityti. Dabar norėčiau su Eimantu pakalbėti apie vieną giminių aspektą, kurį mes visi žinome, tik tai gal ne visi susimastume, kodėl. Visos didikų giminės ieškojo giminystės ir ryšių su italų didikais, neva romėnų palikuonimis. Bet kodėl jiems to reikėjo ir kaip jie ieškojo? Žinau, kad legaliais ir nelegaliais būdais. Knygoje ten labai gražiai yra užsiminta. Bet kodėl jiems to reikėjo? Visų pirma, dėl prestižo. Nes būti kilusiems iš romėnų tuo metu Europoje reiškia labai aukštą prestižą. Ir kai dauguma Lenkijos giminių save kildino iš sarmatų, kažkokių sarmatų, mūsų didikams buvo labai svarbu kildinti save iš aukštesnės padermės, tai reiškia iš romėnų. Taigi tas kildinimas jis vyko dėl prestižo, visų pirma dėl prestižo. Na, o kaip tai buvo daroma? Tai aišku, pacai, pavyzdžiui, ieškojo savo giminystės su pacijais, labai garsia Italijos giminė. Tačiau kita vertus, aišku, buvo ir kūrimas apsitai ir visokios kitokios legendos, užsakoma literatūra, klastojami genealoginiai medžiai, jerbai, aprašymai, visa kita. Ir tai buvo daroma, kad pavyktų save susijėti su tais romėnais. Taigi legaliais ir nelegaliais būdais ir klastojimu ir nuoširdžiomis tikėjimo parimtomis pasakomis ir visai kaip kitaip. Aš turbūt tą romėnų kildinimą pakomentuosiu iš tokios, kaip šiandien kaip nusiteikęs, nežinau, pakildėti, noriu pakildyti man. Rūšiai? Ne rūšiai kažkaip šiandien sakau. Aš padarbu, tai rūstumus visus specialinius savo išaiškinu. Tai atsiminkim Palemono legendos prasme, kad, kaip sako, žmonės byloja, kad tą kartą toksai romėnų kilmės Palemonas, kai nuo Nerono žiauraus iš Italijos kartą pabėgo, nebe tėvų paramos į tuos kraštus nusigavęs kartai, kur na čia italas romėniško kraujo vaikaičius, iš jų atsiranda lietuviai žmonės, nenugalimi kiti beigutė karybui. Nuo ko pabėgo? Nuo valdovų, kuris nori paverkti ir ta palemoninė visa ideologija, man pačiam kaip atrodo, kad sako, ką sako, kodėl mes kilę iš romėnų, mes esam kilę iš laisvų žmonių ir mes gyvenam laisvoje žemė, mūsų protėviai atvyko tam, kad gyventi laisvoje žemė, todėl mes esam, mes, Lietuva, laisvi žmonės, laisvoj šaly. Tai ir ta ideologija, kaip sakau, mums šiandien tokia pat yra, mes esam laisvi žmonės, laisvoje šaly, kas mums pavergti tas tironas, tuo mes nesitaikysim niekada. Kaip sakant, kaip ten, nelaisvi niekuomet nebuvo, taip pasme, įvyto laikai savo. Ir to laiko, man sako, mes čia esam, mes palemonidai. Kas šiuo tūks? Tas gerbėti. Ar jūsų nuomonė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikų giminės, jų atskiri atstovai, asmenybės, yra sulaukę pakankamo dėmesio? Istorikų, ne vien istorikų. Abiem klausimas būtų. Istorikų dėmesio visgi giminės yra kai kuriais aspektais sulaukusios daug.
Tačiau nepakankamai. Aišku, Radvilų giminė išnagrinėta visai neblogai ir dabar lietuvių istoriografija baigia pagrindinės skyles jau užkamšyti. Apie Chodkevičius yra parašyta nebloga Genutės Kirkienės knyga, bet apie 16 amžių, tuo tarpu lieka mažiau žinoma 17 amžius ir jau vėlesni laikotarpiai. Apie Sapiegas jau yra parašyta nemažai, bet daugiausiai lenkų kalba ir Lietuvos skaitytojai labai sunku nemokančiam lenkų kalbos kažką susirasti apie Sapiegas. Patsai yra tikrai pastaruoju metu, būtent pastaruoju metu tyrinėjami ir Lietuvoje, ir Lenkijoje ganėtinai, tai žiūrėsim, kokie bus rezultatai. Nu, Tiškevičiai buvo labiausiai užmiršti. Tiesą sakant, Tiškevičių istorija 19 amžiuje, 20 amžiaus pradžioje yra aprašyta ganėtinai visai neblogai, tačiau jų istorija 16-17 amžiuje yra beveik neprašyta, nei lenkų, nei lietuvių, nei baltarusių, nei kurniečių istoriografija. Tai šitą skylę bandau užkamšyti aš savo disertacijoje, kurią rašau būtent dabar apie Tiškevičius 16 amžiuje, 17 amžiaus pirmoje pusėje. Tai vat stengiuosi surinkti visą, kas yra įmanoma ir šitą skylę užkamšyti. Aš kaip nesu tos tikrinis istorikas, tik kartais apgavo žmonės, nes jie kartais klausia, jūs turbūt istorikas. Arčiukas. Sako, taip, toj nutiksim įdomių istorijų. Tai čia to vieto, kaip, viskas paprastai, nu, pasižiūri lietuvių kalba monografijos, kas yra, aha, išversta yra Jonušas Radvila iš Lenkų. Ja, Mikalojas Radvila, būdasis Raimondo Ragauskinė, aha, yra. Mykolas Kazimiras Pacas, Eimantai, sakyk, nėra, o Leonas Sapiega, ačiū, Lazuka, ja, yra. Mažų tiek knygų. Mažų tiek knygų, ten, ten. Tai va, tai man, pavyzdžiui, tokio, kad to panteono statymo šitų knygų, šlovės piramidės iš knygų, kaip sakydavo dabar Chodkevičius, šlovės piramidė, ten sarbinės pastatė, tai man to trūksta. Aišku, aš nesu tas, kaip sakau, tikrinis istorikas, kuris ten sėdžiu archyvos ir taip toliau. Gal, aš tos senos lenkų kalbos ir lotynų nemokėjimas, tai čia yra to priežastis, bet man tai yra mažai. Gal, kaip sakant, žmonėm, kurie atėjot jūs čia, jūs ir jom turbūt mažai, nes nu, jūs nesat ten ta populiarioji didžioji visuomenės dalis, nes aš nesu elitistas, tiesiog, kad čia mes atėjom, čia visi tokie, bet na, tie, paprastiems žmonėm jiem netrūksta, kol jiem nepradaiškinti ir kol jie patys nepradeda gilintis. Ir pasiūro, ai, tai taip yra, a, tai mes tą turim, a, tai pasirodo, a, Sapiegas, tu tas ant su savo įžanką, a, tai tas, o. Ir tada, kai jiem pradėti kalbėti, jiem tada irgi pradės trūkti, nes būna žmonių, kurie nebuvo, nu, čia kažkai senovė čia, čia kažkada vaikystai sakė, čia kažkokie lenkai buvo, čia lietuviškai nekalbėjo, čia valstiečius kankino, krauja gėrė, nu čia tokie sovietiniai bairiai būtų, ką veikdavo didikai, tai smaugdavo valstiečius. Neturėjo nei bibliotekų, nei išsilavinimo, nei nieko, tik užsiminėjo, tokie kažkaip baisus, kas ta kraugerių buvo. Tai, aišku, tas sovietinis yra truputį tokie, nu kaip pamušęs tą pusę, nes sovietinė taip koks tikslas. Vis tiek, sovietai, kodėl tą nacionalizmą, kaip tą nacionalizmą? Tokį nuleido truputį tos tokias ale lietuvybės turėti su sąlyga, kad mes būtinai pyksime su lenkais. Va, tada gerai, pasakiršint, lenkai ten blogis, taip. Ir su vokiečiais, ir su visais. Nu, bet, tai va, tai dabar vėl nu, turi tą daryti istorijos tokį priėmimą, nes kaip sakant, jeigu tu nepriėmė, jeigu tu, yra paprastas dalykas, to ir baigsiu savo tą kalbą, jeigu tu nekalbi, tada kalbės kiti ir kalbės ne taip, kaip mums reikia. Apie savo reikalus mes turim kalbėti patys. Neduot kitiem kalbėti, nes prisižiūrus litvinistų, ten, va, ten gal iš gūdų pusės, ten būtimo dūdos, kaip čia jie yra lietuvio, mes kažkokie ten. Lietuvis. Nu, kažkas. Aš net netylius, kad ai, įliekit, neaiškiai, nenorėkit sutikti manęs gyvai. Tai va, mes vis tiek rūstus, kad turite laikyti, pykti. Aš dar pabrėžčiau, kad dauguma knygų, kurios yra rašytos apie mūsų didikus, jos yra labai grinai mokslinės, jos yra sunkiai greitai paskaitomos istorijos išsilavinimo neturintiems žmogui. Tai va čia ta knyga Mėlynas kraujas yra ypatinga tuo, kad jinai parašyta visiškai populiariai suprantama bet kuriam žmogui kalba. Tai labai neprašovėme, kad tokią knygą išleidome.
Aš dar klausimą išgirdusi iš Donato svarstymą, kad jeigu ne mes patys savim rūpinsimės, tai kiti mūsų istorija pasirūpins. Kaip jūs abudu vertinate tai, kad tebėra trumpinami valstybių pavadinimai Lietuvos didžioji kunigaikštystė kažkodėl LDK, abiejų tautų respublika ATR ir tada ATR tai kažkokia automobilių traktorių lygtai. Taip sakau, aš toj pajokausiu. Iš tikrųjų, kad trumpinama, tai čia dar nieko tokio, kad šitaip trumpinama. Man būna baisiau, kai Lietuvos didžioji kunigaikštystė trumpinama į Lenkiją. Šitaip dar vis pasitaiko. Į Žečpospolitą, į Lenkiją, ta pati abiejų tautų respublika vėlgi trumpinama į Žečpospolitą, tarsi tai būtų tik tai Lenkija. Ir dažnai vakarų Europos ir Amerikos inteligentai mūsų istoriją suvokia kaip Lenkų istoriją. Tai va šitą va reikia pirmiausia taisyti. Tai aišku, mes patys lietuviai turime liudyti apie tas giminės, nes mūsų giminės tos plačiai prašyto šitą knygą dažnai įsivaizduojamas kaip Lenkų didikų giminės, nors jos žinomas vakarų Europoje ir Amerikoje, bet kaip Lenkų giminės. Su tais trumpinimais tai yra taip, aš kaip mokiaus teatro režisūrui Klaipėdė. Mes sesijos metu turėdavom tokį trumpinimą MAB. M-A-B. Jūs turbūt čia esantis suprantat savai. Tai mes truputį kitaip sakydavom, mes sakydavom medžio apdirbimo būdai. Tai būdavo auditorija, kur mes ruoždavom dekoracijas. Tai po tam vaidėm, ką sudėsi, o kad ATR, LDK, nu, LDK tai maždaug yra tikrai jis, o kad dar labiau ATR įeitų žmonėm į galvas, kad tai yra abiejų tautų respublika, tai mes turim dažniau kartuoti visi. Na, tam, kaip tas mažas lėpimis kartuoti, tai taip toliau, taip toliau. O tai gal toks malotas, neįsiplėsiu visą komentarą. Todėl šitoje knygoje ir yra nesutrumpinti pavadinimai mūsų valstybės. Dar vienas iš tos pačios serijos klausimas. Po vienos istorinės knygos pristatymo priejo prie manęs bajorų palikuonimi prisistatęs vyras ir sakė, kad nereikėtų vadinti bajorų bajorais. Čia yra išmislas, neteisinga ir netaisyklinga. O tai kaip turi būti, klausiu, šlėktos. Tai ką jūs manote apie vat, šito termino tokias dviprasmybės? Esą bajorai tai buvo pavadinti visai ne, jie neturėję. Aš tikrai 99 procentais žinau, kas tas žmogus prie jūsų priejas. Nes jis visur šitą internete ir visur skleidžia ir net nešlėktos, o šlechtą. Tarsi šlėktos irgi negalima vartoti. O iš tikrųjų tai buvo taip. Iš pradžių mūsų bajorai, na, pagal rusėnišką terminą buvo vadinami bajorais. Tačiau, kai Lietuva labai artimai susijęs su Lenkija, buvo perimtas šlėktos pavadinimas iš Lenkijos. Ir bajorais buvo pradėta vadinti tik tai tuos buvusius bajorus, tuos kilmingusius, kurie netapo šlėktomis, reiškia, nepasitvirtino savo bajorystės oficialiai. Tai va tie, kurie nepasitvirtino oficialiai bajorystės, save laikė bajorais ir ėmė priklausyti de facto valstiečių luomui, po bajorystės patvirtinimo jie buvo pradėti vadinti, tiksliau, liko vadinti bajorais. O tie, kurie pasitvirtino bajorystę, tie buvo pradėti vadinti šlėktomis arba žemionimis. Tai vėliau, tai visą tą laikotarpį 17-18 amžiai pavadinti bajorą bajorų tai būtų įžeidimas, nes tai reikštų jį pavadinti aukštutinių valstiečių sluoksnio pavadinimo. Tačiau 19 amžiaus pabaigoje lietuvių tautinio atgimimo šaukliai nusprendė, kad terminas šlėkta yra lenkiškas, dėl to nevartotinas ir gražino rusėnišką terminą bajoras. Ir taip liko apie 20 amžių bajoras, o šlėktomis dažnai buvo praėta, šlėktai buvo suteiktas toks truputėlį paniekinama konotacija ir šlėktomis dažnai pradėta pašaipiai vadinti bajorus arba vadinti nuskurdusius bajorus šlėktomis. Tai va čia taip keitėsi šlėkto ir bajoros terminai laikui bėgant. Tai vis tiek, dabar na, mes vis tiek jau pripratom prie termino bajoras per 20 amžių, pradedant mūsų
nepriklausomybės ir laisvės šaukliais, tautinio atgimimo šaukliais, tai gal ir likime prie to termino dabar, nebemanau, kad reikėtų keisti. Eimanto knygoje minimas istorinis faktas man buvo nežinomas, jūs pasakysite, ar jums žinomas, kad tarpukario Lietuvoje, Kauno Lietuvoje, konservatorių partijos nebuvo, bet ji buvo tarpukario Vilniuje. Ir žodžiu, dabartinė konservatorių partija neturi jokių šaknų Lietuvoje. Ir tos partijos steigėjai buvo, pasakys Eimantas ir papasakos visas aplinkybės. Na, tai nebuvo tiesiog partija, bet tai buvo tokia politinė grupuotė tarpukario Vilniuje, Lenkijos okupuotame Vilniuje, kurie buvo tikrieji konservatoriai iš tikrųjų. Nes šiaip žiūrint dabar vat, Vytauto Landsbergio ir jo aplinką, mes labai dažnai išgirsime, kad mūsų konservatizmo pradininkai tai buvo Kudirka, Basanavičius ir taip toliau ir panašiai. Bet iš tikrųjų tais laikais, 19 amžiaus pabaigoje, Kudirka ir Basanavičius buvo visiškai tipiški to laikotarpio liberalai. Ir jie taip ir buvo vadinami liberalais. O konservatoriai buvo Lietuvos didikai, Radvilos, Sapiegos ir kiti. Tai buvo visiškai kita grupuotė, kurios tarpukario Kaune beveik nebuvo, bet Vilniuje nemažai tų mūsų aristokratų Lenkijos okupuotame Vilniuje susikaupė ir jie pradėjo leisti labai įdomų laikraštį Žodis, Slovo lenkiškai, ir ten aplink jį susikūrė tokių tikrų konservatorių klubas. Ir tai buvo žmonės, kurie pasisakė kaip ir dera klasikiniams konservatoriams apie monarchiją, apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės atkūrimą ir panašiai. Žodžiu, jie, tie aristokratai, tikrai dažnai prieštaravo tautinio Lietuvos atgimimo šauklių norui kurti Lietuvos Respubliką su viena valstybinė kalba ir nesusietai su Lenkija. Konservatoriai tuo tarpu norėjo Lietuvos ir Lenkijos unijos ir dviejų valstybinių kalbų, lietuvių ir lenkų. Tai va tokia buvo tuo metu tie Vilniaus konservatoriai ir tokia turėtų būti to konservatizmo šaknis Lietuvoje, bet na, jinai nesusiformavo ir ta visa linija Eustachijos Sapiegos, Albrechto Radvilos ir kitų tiesiog išmirė ir jos, sakykime, perėmėjų praktiškai neliko. Gaila dėl to? Man tai labai gaila, nes aš labai klasikinius konservatorius savo mintise tikrai būčiau už LDK sugražinimą. Tarpukario Lietuvai didikų nereikėjo. Iš tikrųjų, dalinai taip, nes didikams buvo keliami labai dideli reikalavimai, kurių jie tiesiog negalėjo patenkinti. Lietuvių atgimimo šaukliai visų pirma reikalavo, kad mūsų didikai atsisakytų lenkų kalbos ir lenkų kultūros. Ir tai mūsų didikams buvo visiškai tradiciškai iš klasikinės pusės nesuprantama ir nesuvokiama, kodėl jie turėtų atsisakyti to, ką jie puoselėjo daugybę šimtų metų. Tai kadangi labai retas Lietuvos didikas atsisakė lenkų kalbos, tai visgi jie nebuvo priimti į modernios lietuvių tautos tarpą. Ir dažnai taip ir būdavo klausimą, lietuviškai mokate, kai didikai panorėdavo padėti Lietuvos Respublikai? Atsakymas, ne, na, tada ir nereikia jūsų. Nepaisant to, kad kai kurių Lietuvos didikų ir netgi dažno Lietuvos didiko nuomonė apie Lietuvos lietuvių valstybę naują buvo visai pozityvi ir jie nebūtinai norėjo eiti su Lenkija. Ir pavyzdžiui, grafas Alfredas Tiškevičius, kurio mama ir yra Klementina Tiškevičinė, kuriai priklausė šitie rūmai, Alfredas Tiškevičius netgi tapo vienu pirmųjų Lietuvos Respublikos diplomatų. Jisai pareiškė norą dirbti ne Lenkijos Respublikai, o Lietuvos Respublikai ir buvo mūsų pasiuntinys Londone. Daug prisidės prie to, kad Didžioji Britanija pripažintų Lietuvos Respubliką kaip savarankišką naują valstybę. Bet tarsi, aš sakau taip su ironija, atsidėkodami lietuviai už tai, iš grafų atėmė apie 30 tūkstančių hektarų žemės per žemės reformą. Jam nebuvo padaryta išimtis už nuopelnus Lietuvos Respublikai. Kaip ir visiems, tiksliau kaip ir daugeliu bajorų, didikų, buvo atimtos žemės. Ir ne kažkoks tai nedidelis procentas žemių, o kaip jau skaičiuotume daugiau negu 90% žemių, iš 30 tūkstančių hektarų maždaug, nu šiek tiek mažiau, 26 tūkstančių hektarų, jam buvo palikta tik 8 hektarų.
Nepaisant nuopelnų Lietuvos Respublikai, tai labai įsiskaudęs grafas metė Lietuvą, priėmė Prancūzijos pilietybę, apsigyveno pilyje Prancūzijoje ir ten kartu su savo žmona ir sūnumi praleido likusį gyvenimą. Taip jie ir liko Prancūzijos piliečiais. Tai visiems po 80 hektarų paliko didikams, taip? Iš pradžių 80, paskui 150 paliko. Bet pirmas buvo numanimas 80 hektarų. Bet kai kuriems didikams, kurie labai gerai ūkininkavo ir nebuvo susisiję su Lenkija, buvo leista palikti ir šiek tiek apie 300 ir visko būdavo. Bet ne tūkstančiais. Ne tūkstančiais, ne tiek, kiek turėjo didikai iki tol. Nu, aš jau dabar pabūsiu velnio advokatas, bet tos žemės reikėjo atsidėkoti nepriklausomybės kovų dalyviams. Bet kas būtų buvę kitaip, galėjo būti kitaip, jeigu tų žemių galbūt būtų kažkaip švelniau žemės reforma būtų įvykdę ir ką galėjo nuveikti didikų giminės tarpukario Lietuvos labui? Žemės reforma, pavyzdžiui, ženkliai švelnesnė buvo Čekoslovakijoje ir mes iš Čekoslovakijos pavyzdžio matom, kad daug ypač čekų kilmės didikų prisijungė prie tarpukario Čekoslovakijos gyvenimo. Iš tikrųjų, mūsų didikai ypač daug galėjo nuveikti diplomatijos srityje, padedant ieškoti nepriklausomybės pripažinimo, kaip tai darė Alfredas Tiškevičius. Galėjo tapti ir politikais, galėjo tapti kažkuris ir prezidentu, ir ministrais, ir Seimo nariais, ir jau nekalbant apie visokias kitokias profesijas ir pareigybės. Tai iš tikrųjų galėjo nuveikti labai daug. Bet mūsų aristokratija pasijuto atstumta iš tikrųjų. Jūs bendraujate su daugelio kilmingų giminių atstovais. Taip. Kaip jūs pasakytumėte, ar jiems rūpi jų šaknys lietuviškos? Kai kuriems iš jų rūpi. Iš tikrųjų, daliai šitų giminių palikuonių šaknis tiek lietuviškos, tiek lenkiškos jau nebelabai rūpi. Pavyzdžiui, Sapiegų didžioji dalis. Ypač, nes pusė Sapiegų dabar gyvena Brazilijoje, yra susituokę susigiminiavę su Brazilijos imperatoriškąją giminę ir jie visiškai save sieja su Brazilija ir jos aukštuomenė. Tuo tarpu Tiškevičiai, Chodkevičiai, save labiau sieja su būtent su Lenkija ir Lietuva, ypač Chodkevičiai jau turbūt nebeužklysta, Tiškevičiai dar kartais atvažiuoja. Tačiau labiausiai su Lietuva susijusi be abejo yra kunigaikščių Radvilų giminė, kurios atstovai Lietuvoje lankosi ganėtinai dažnai. Čia investuoja ekonomiką, į kultūrą, yra padovanoja valdovų rūmams labai daug eksponatų ir tai rūpinasi Lietuvos kultūra. Tuo pačiu pasakysiu, kad ir kunigaikštis Konstantinas Radvila dabar tapo naujuoju Lenkijos ambasadoriu Lietuvoje, mes netrukus jo sulauksime, taigi ir tokiu būdu Radvilas grįžta į Lietuvą. Ir šitie Radvilas šiaip jau iš tikrųjų save sieja su Lenkija. Jie prieš neseniai priimtą įstatymą sakydavo, kad netgi jie priimtų Lietuvos pilietybę, jeigu leistų jiems rašyti pavardę su dviguba V. Na, bet dabar jau galima rašyti su dviguba V, bet kažkaip pilietybės priimti, man atrodo, niekas iš jų dar neketina. Bet kita vertus, jie taip pat yra sakę, kad jeigu nedaug dieve kiltų karas tarp Lietuvos ir Lenkijos, tai jie kaip Lenkijos piliečiai eitų ginti Lietuvos nuo Lenkijos. Čia dabartiniai Radvilas? Dabartiniai Radvilas taip sako, taip. O jei man tai, o ką reiškia, kad Konstantinas Radvila skiriamas Lenkijos ambasadorių Lietuvoje. Ar tai yra simbolis, ar tai yra reveransas, ar tai yra užmačia? Tai turbūt yra tam tikra prasme simbolis, bet iš tikrųjų tai yra labai specifinis dalykas istorijoje, nes šiaip Radvilos dažniausiai atstovaudavo Lietuvai, o čia bus Lenkijos atstovas Lietuvoje Radvila, tai to dar neturėjome. To turbūt neturėjome dar. O jums buvo žinoma? Aš skaičiau tokią versiją, kad tai galbūt čia jau Radvila kaip patronas atvažiuoja į Lietuvą. Bet
Kas yra žinoma apie šį Radvilą? Apie šį Radvilą yra Konstantino Radvilą. Visų pirma, apie jį yra žinoma tai, kad jisai yra puikus medikas, kiek atsimenu, ir kad jisai šitos vyriausybės, Lenkijos vyriausybės valdymo pradžioje buvo sveikatos apsaugos ministras Lenkijoje. Tai va tai žinoma. Iš tikrųjų, Lenkijoje ministrų, tarp viceministrų Radvilų yra ne vienas buvę po 1990 metų. Ir tai rodo, kad šita giminė sugeba, kaip sakant, prasimušti visur, kur atvyksta, tai šiuo atveju ir Lenkijos Respublikoje šiandieninėje. Jūs knygoje esate sakęs, kad Radviloms tiesiog beprotiškai viskas sekdavosi, nu iki tam tikro momento. Na vis tiek jiems sekasi, kažkas nepasiseka, po to vėl sekasi. Radvilų giminės devizas tai yra būgnam radžiai, Dievas mus patarė iš Lenkų kalbos išvedus. Tai toks tikrai kartais jausmas, kad Radviloms Dievas tikrai patarė. Jiems kažkas vis sekasi ir sekasi, truputį nepasiseka ir vėl žiūrėk sekasi. Tai dabar sekasi? Aš manau, kad taip, ambasadoriaus postas yra puikus, o Motiejus Radvila, jo brolis, yra puikus verslininkas, kolekcionuoja Radviloms pirmosius daiktus ir jam tai taip pat puikiai sekasi. Bet ta kolekcija Lenkijoje? Dalis tos kolekcijos yra dovanota Valdovų rūmų muziejui, bet didžioji dalis jos yra Lenkijoje, viena dalis Dieborovo rūmų dvare, kuris kažkada priklausė Radviloms, kita dalis Motiejaus Radvilos namuose. Ir jis keliauja po pasaulį, bendrauja su kitų giminių atstovais ir surinkinėja ir aukcionuose taip pat supirkinėja tai, kas kažkada priklausė Radviloms. Ir jam tai puikiai sekasi. Berašant knygą, jūs užsiminėt apie tokį labai keistą aspektą, kad aristokratai vakaruose visai žiūri su tokia viltimi į begriuvančią Rusiją, o Putino neniekina, nes turi užmačių. Iš tikrųjų, vakaruose tai ne šiaip vakarų aristokratai, bet rusų aristokratai vakaruose taip. Iš tikrųjų, rusų aristokratai, kurie paliko Rusiją 17-18 metais, reikia suprasti, yra dažniausiai labai konservatyvus, o konservatyvus žmogus jam nėra savaime suprantama demokratinė respublika, konservatorius gali būti ir autoritarinio režimo šalininkas, tradiciškai net ir turėtų. Tai taip susidaro tokia situacija, kad dalis rusų aristokratų dabar palaiko Putiną, tai atėjo apie taip yra. Ir Putinas visai neblogus palaiko su jais ryšius, ir Rusijos imperatoriškoji giminė Romanovai yra ganėtinai matomi Rusijos Kremliaus aplinkoje. Ir dabartinė giminės vadovė, didžioji kunigaikštytė Marija ir ypač jos sūnus, tai neseniai įsakė jau sobore, Sankt Peterburgai vyko beveik valstybinės jo vestuvės, kad ir su nekilninga mergina, bet ten dalyvavo ir kariuomenė, ir daug aukštų pareigūnų iš Kremliaus ir visą kitą. Kartais galima pagalvoti, kad kaip generolas Frankas ruošė grįžti po savęs Burbonų dinastiją, tai gal Putinas ruošė po savęs Romanovus. Galima ir apie tai pagalvoti. Bet tai baisu, ar ne? Tai yra liga. Šizofrenija, matau. Rusija nėra neišsisemamas, taip sakant, klinikinių tyrimų objektas psichiatram, nes visus tos ikonos su Romanovais, kurios bolševikai šaudo dabar, neįmanomų būdų susibučiuoja ir ten tie ta visa, nu, kaip, jeigu, kaip sakai, konservatyvizmas yra tai, kas yra panašu į tos Romanovus, tai Rusija taip, tai aš tada su tasai Kudirkinis, Basanavičinis, išvestinis Landsbergį atsirėkų konservatorius. Ja. Ne, tai kodėl, šiandien tai taip yra, kaip visi dabar nervuojas, konservatoriai, mūsų nekonservatoriai, tai tu teisingai pasakėgi, va, žiūrėkit, viskas yra, nieko čia nereikia nervuoti, žiūrėkit giliau. O Kudirka, Sanavičius ir mūsų konservatoriai. Tai, o dėl tos autoritarizmo konservatorinio, irgi čia pas mus abiejų respublika, kaip sako, respublika, mes sakom, žmonių, vieša valdžia esam. Ir
Vėl tas mūsų nelaimė, laimė, kad mes turim tą parlamentarizmą, užuomazgas, o nelaimė yra ta, kad, kaip sako, šiandien demokratija lietai veikia, bet kai pradeda veikti, neveiks ilgai. Tai kaip karų atveju Seimas, ką daro, aha, mokesčius reikės kelti, ne, gal nekelkim, gal kelkim. O ten už durų jau ten kariuomenė surimta, halopai jau suvesti, jau ten neįstau langų užėti. O mes galvojam, ar dar reikia, ar nereikia. Tai mūsų bajorai, taip, visai pažiūrės, ir konservatoriai, ir ne. Tai tas toks, ne, ten rusikam toks piktybinis konservatorizmas kažkoks tai yra. Na, išsigimkite. Galbūt tai neigiamas selekcijos padarinys, kuris yra, kaip jau pasakyti, geriausiai išnaikinti, nu, lygiai. Ir mes, kaip sakom, kiek tremti, kiek, aš kaip sakau, dar labai taip, nu, savai kritiškai jokauju ir apie save, ir apie kitus, nu, kiti nenori, kad apie juos savai kritiškai jokaučiau, kritiškai. Tai sakau, nu, pažiūrėkite, kiek mūsų netikčių liko tokie, kaip aš visokiai. Ir tikrai daug didikų mes labai anksti šitai praradome, nes pirmoji didelė banga emigrantų kilo jau iš karto žlugus Lietuvos didžiai kunigaikštystei dar 18 amžiaus pabaigoje. Paskui dar didesnė, labai ryški banga inteligentų ir aristokratų, kurie nebegrįžo dažniausiai į Lietuvą, buvo po 1831 metų sukilimo, tą dažnai pamirštame. Paskui po 1863 sukilimo, paskui po žemės reformos vėl daug aristokratų pabėga dvarininkų. Bajorų. O paskui dar ateina sovietai, dar sovietai kiek sunaikino, tai tikrai gaunam tokį skaičių, kad mūsų tiesiog yra liekanos dabar Lietuvoje, iš to, kas galėjo būti, jeigu nebūtų buvę visų šitų kataklizmų. Bet pakalbėkime apie meilę. Knygoje matysit, yra dialogas toks neakivaizdinis tarp Donato ir Eimanto, kalbant apie žinoma, Barborą Radvilaitį. Ir būtent tada Donatas pasakė, kad aš visgi, aš esu rūstus gids ir stoju į tų pasipiktinusių didikų pusę. Kad visgi ta meilė nieko gero Lietuvai netnešė ir gal jos galėjo ir nebūti. Eimantas truputį kitaip visą tą įvertino. Iš esmės taip pat. Bet šiek tiek, kad tai visgi rodyta nepagarba Barborai bus buvo man didelė. Ar bus man buvo žinoma. Bet mikrofoną arčiau. Nieko, bet žodžius, kaip sakau, aš savo žodžius atsakau su C, rašoma. Taip, tai jokais, aš pasitenu iš to savo pol ten, kai ten jaunystį, ten Barborą Radvilaitį, žinomas apsus, jo, gražu, aha. Bet, kaip išsakau, gerai tinka ta istorija, kinui gerai, teatrui gerai, patoperai gerai, valstybės gyvenimai, nu, labai blogai. Nes, valdovas turi vykdyti tautos valią, stiprinti tautą ir, taip sakant, tas postas reikalauja tam tikro pasiaukojimo, kaip katalikybėje. Kunigo postas reikalauja tam tikro pasiaukojimo, taip viduramžių viduramžių vėlyvųjų ar kokių tam. Valdovo postas taip pat reikalauja pasiaukojimo. Ir jis, plus jis atskreipė dėmesį tai, kad taip, dar Žygimantas Augustas, dar, kaip sakant, jo genelos mamos dėka užtikrinama jam tą valdovystę, bet paskui mūsų valdovai yra renkami, yra pakto konventa, ką tu turi daryti. Ir nepaisant to, kad Žygimantas Augustas turbūt nebuvo išrinktas valdovas, bet jis yra ta tautos dalis, bajoriškos tautos dalis, ir jis pagal Leono Sapiegos filosofiją teisinę yra pirmas tarp lygių, pirmas, bet tarp lygių vis tiek, ir jis negali siautėti kaip nori. Tai va toj atveju yra, kas yra didžiosios Europos dinastijos, ne Habsburgai, vat su jo ir Ženikis, nepasinti, bonus forks, kad nelabai mėgo, bet jau tiek to. O tavo tie asmeniai, kūniški poreikiai, nes aš kaip sakau, na, atsiminkim, kad Žygimantas Augustas, nu, kodėl jis tą Barborą įsimylė. Nu, čia, kaip sakau, klausimas yra delikatus, bet atsiminkim, kad jisai buvo žmogus, kuris buvo išmokytas nuo jaunumės visko. Visko, pabrėžiu, visko. Ir pirmojo žmona, kuri buvo turbūt daili, maloni ir labai patiko Žygimantui senajam savo dievo baimingumu,
Žygimantui Augustui, kaip žmona, kaip sutuoktinė, kaip partnerė, kuri turi džiuginti sielą ir kūną, nelabai, nes jam reikėjo kitokios moters. Ir Barbora Radvilaitė buvo, o čia tai šita, čia tai va, su ja jam buvo gerai. Taip, bet, taip, kaip aš kartais taip sakau, nu kaip tie visa tauta politė sakytų, ai, nu gerai turėk to, kaip mėlužė, medžianėkį su kom reikia, kaip ten sakytų autoriušėlį. Griešik, bet neapostazuok. Aš tik taip įdėsiu, kad iš tikrųjų ta visa istorija su Barbora Radvilaite buvo didelis politinis skandalas ir na, tikrai jis nieko gero Lietuvos valstybei netnešė. Iš tikrųjų to laikotarpio valdovai derėjo tuoktis su valdančiosios dinastijos atstove ir iškėlimas kažkokios giminės iš tų lygių Radvilų padarimas nelygiais, o iškelimas jų į beveik valdovišką statusą, aišku, kad sukėlė labai didelį nepasitenkinimą Lietuvos ir Lenkijos valstybėje. Dėl to ir buvo siūloma ir Lietuvoje Barborą Radvilaitę išmesti iš dvaro Vilniuje, o Lenkijoje netgi Radvilas nužudyti. Tai ties pasipiktimas buvo baisus. Bet kai Donatas atvedė į katedrą, į koplyčią, ir atsistojau po to skliautu, kur tuokėsi slapta Barbora su Žygimantu Augustu, tikrai nuėjo virpuliukas ateinantis iš senovės, bet nu, va, ta tikrovė vis tiek paveikė. Tai noriu jūsų paklausti, kiek visgi meilės buvo tose giminėse, negi visgi tik išskaičiavimai protų. Šiaip iš tikrųjų meilė, tikra meilė, ne kažkoks trumpalaikis susižavėjimas, bet tikra meilė gimsta iš pagarbos. O pagarba yra labai dažnai, kai susituokia žmonės du iš vienodos aplinkos, vienodos kultūros. Ir kai jis yra tuokiamas į labai skirtingų ten pelenės istoriją ir panašiai, na tai yra pasakos. Tokia meilė dažnai tveria metus, du, tris, penkis. O kad santuoka būtų ilgalaikė, reikia labai panašios kultūros žmonių, nebent jų ta kultūra vėliau labai supanašėtų. Tai bet aristokratijoje tikrai nemažai santuokų būdavo laimingos dėl to, kad jos būdavo lygios ir paremtos pagarba. Aišku, būdavo toli gražu visko ir ten galima ir žiaurumo pamatyti ir sadistiškumo tarp kai kurių ten Radvilų ir visko ten buvo. Bet vis tiek būdavo stengiamasi tas santokas išlaikyti ir toks dalykas kaip skirybos, separacija ar panašiai, ar santokos anuliavimas Lietuvos aristokratijai buvo ypatingai reti atvejai, labai. Taip, dėl to žiūrumo šiandien man reikia kažkaip taip besėdint, begalvojant, vis tiek tam savo tos gydavimo reikalus žiūrint, kažkaip tas vatvirus baisusis Florijonas. Jeronimas Florijonas Radvila užkliuvo ir aš jį prisiminiau irgi pirmas dvi žmonos išsireikalavo skirybų. Trečiai pasisekė, kelios dienos po 45 gimtadienio Jeronimas Radvila mirė, nes nepaisė gydytojų priesakų, kad dabar tu truputį pailsėk ir nuo vyno ir nuo kitų malonumų, bet neimdamas domėn Florijonas Jeronimas tai padarė ir su šio pasaulio atsisveikinimo, to trečią žmoną, išvaduodamas nuo santokinio gyvenimo kančių. Būna džiaugsmai ir būna kančius, tai ten buvo kančius. Tai va. Nepaisant to, jis buvo labai geras mecenatas, rėmė baletą, teatrą ir panašiai, ir tikrai daug nusipelnė Lietuvos kultūrai. Tai va, yra pliusų, yra minusų. Bet pakalbėkime apie didikų žmonas, kurių nekankino, kurios buvo labai veiklios. Ir daug nuveikė, kad tos giminės grįžtų į senąsias žemės. Marija Kastelan. Iš tikrųjų buvo toksai susidaręs tokia situacija, kad kai žlugo Lietuvos didžioji kunigaikštystė, Radvilų tuometinė šaka, kuri paveldėjo ilgainiui Nesvyžių ir Olyką, tas pagrindinės Radvilų valdas, išvyko gyventi į Berlyną, susitokė su Prūsijos karališkausios dinastijos princese ir gyveno Berlyne labai tokį aristokratišką gyvenimą. Ir praktiškai pradėjo suvokietėti, tokti su vokiškomis dinastijomis. Tačiau vienas iš Radvilų, Antanas,
XIX amžiaus viduryje vedė, čia vienas lenkų autorius yra pasakęs, lenkiškoji Dauntono batija, ta visa istorija. Tai žodžiu, jisai vedė prancūzę, kuri Marija de Castellan, markizo dukterį, kuri atvyko į Berliną ir sužinojusi apie Radvilų istoriją, pasakė jiems tokį dalyką, kad brangieji, Prūsijoje jūs esate geriausiu atveju antri po karališkosios dinastijos. Taip, kitas vokiečių dinastijas tuo metu Radvilos nurungė Berlyne. Bet sako, bet jūs nesate pirmi. O Lietuvoje ir Lenkijoje jūs esate pirmi, nes ten nėra valdovų. Ir šitai Radvilos susiprato Marijos de Castellan paraginti ir grįžo į Lietuvą, grįžo į Nesvyžių ir vėl pradėjo čia lankytis, atstatė savo beveik griuvėsiais virtuose pilį ir vėl pradėjo rūpintis lietuviškais, lenkiškais dalykais. O pati Marija de Castellan apsilankė Vilniuje už šios vartos ir buvo labai sužavėta, kad kiekvieno kampo čia galima pamatyti Radvilų dinastijos istoriją. Tai dar kartą, kaip sakant, pasidžiaugė, kad buvo vykęs jos pasiūlymas Radviloms sugrįžti į Lietuvą. Donatai, kai vaikštote po šiuolaikinį miestą, ar atpažįstate tam tikrus ženklus, galbūt likusius iš didikų laikų, o kitus galbūt paneigtus dabarties? Na taip, tai... Aišku, tos pagrindinės rezidencijos, jos yra žinomos, ten, ar ten to nekilnojamo turto yra nebegali buvę, kurio net dėl pats nesku galvos, nes nu, aš tai žiūriu truputį kaip tokį ekskursinį formatą, kad nenukankingi žmonių, jau viską, kas yra ir ten, ką žinai, ten taip jau viską būtinai pasakyti. Tačiau labai geras tas paminėjimas klausime dėl paneigtų ženklų. Ir man, kaip Vilniečiui, Vilniečiui, sakyti, šiauliukiuose, bet aš nesnobas ir aš sakau, patinka Vilnius, tai ir Vilnietis. Tai man vienas iš tokių ženklų, kurį reikia gražinti į Vilnių, memorialinį kažkį ženklą padaryti, tai yra kardinaliai, kur stovi Jurgio I Lietuvos kardinolo rūmų vietose, stovi tas sovietinis daugiabutis Pilies gatvėje ir ten, kur babos iki pilno maštabės invazijos į Ukrainą matrioškos pradavinėjo, tai ačiū Dievui, maštų nebėra. Tai va ten, taip sakau, ne matrioškų atminties vieta, ten yra Jurgio pirmojo Lietuvos kardinolo vieta. Atsiminkim, kad kardinolo paskui mes gavom tik tai Vincentas Lazgevičius, nu dabar aišku, šią situaciją visiškai unikaliai du kardinolai gyvi. Ant Lietuvos, tai va, toj vietoj, tą vietą reiktų kažkaip paminklinti, prasminti. Nu, aš pastovau, aš to niekur nesukreipęs, bet su žmonėm per ekskursiją tą sakau, tikėdamas, kad kažkas, kam reikia, tai išgirs. Tai jūs irgi sakykit, kaip sakant, kad žodis taptų kūnų gyventų tarp mūsų, kaip ten sako, tam tikrose įstaigose. Ir vėlgi, kaip pažiūri tos kardinolo vietą, mums tai visada sakau, atsiminkim kokį dalyką. Jurgis Radvila, tai matot, Barbora Radvilaitė, tai parvežė, aha. O kai Jurgis Radvila Romoje numirė, tai sako, ten ir paliks. Nu, gal ir gerai, nes dabar nuvažiuojame Romą, Eldžėzus bažnyčią, kad pirmas Lietuvos kardinolas palaidotas Romoje, pirmoji barokiniai bažnyčiai, absoliutus palemoninės legendos, toks neįprasminimas, bet patikinimas, kaip su pacais irgi, kur važiavo Florenciją, sutinka de Paci. Sako, aš truputį ironizuoju, tokia laida atleisiu, susitiko giminės, nematė vienas kito ir netikri. Tačiau tai gauna, bet nuėjome tą bažnytinę paveldo muziejų, ten atsiunčia dantį Marijos Magdalenos de Paci, o iš Vilniausgi Kazimiero cielą šlaunį, kaulį Švento Lauryno katedroje galim ten pamatyti. Tai viskas, kaip sakant, istorija tai ne tai kaip faktai, bet kartais ta legenda, kaip su tas romėnais, jinai nuaudžia tą tokį apdailos rūbą. Nu, tos lengvos romantikos tokios spiritą, kurios irgi nereikia nuneikti, nes jeigu taip viską čia sučiačkavosim faktais, tai tada tos knygos irgi nereiktų, nes yra istorikai, akademikai, kurie viską žino, nieks tave nežino, kurie parašo tos knygas, kurios plačioji visuomenė neskaito,
Nu, nes tam reikia, tam, ne dėl to, kad ne, kažkai keista, ne, dėl to, kad tam reikia tam tikro pasirašymo, prie kiekvienos knygos turi užaukti, prieik prie kažko, tai, tai va, čia kažkur labai toli nuėjau, bet... Pasakyk, kodėl pacijai neišbraukino pacų, kodėl visai nori giminiavosi? Todėl, kad pacam tai primena tą visą legendą, kad jo, jo, tai tiesa, mes iš Palemonų, iš Romėnų, o nu, atsimeikim, kad ta pacam irgi legend, nu, irgi neblogai, nes visgi atvažiuoja giminė, kuri buvo valdovo palydoje. Ir galvo, čia reikalas rimtas, reikia, nu, reikia su jais irgi bendrauti ir bendradarbiauti. Nes jo labai, kad nu, pacam irgi, tenai, pavyzdžiui, kažkas iš pacų yra tokia legenda, kad tenai, kažkas šventą jų nešė iš šitos šventos žemės atbulajuodamas. Bet čia taip to, tokie niuansai linksmė. O kardinalijos Rusiai iš tiesų yra ypatingi. Teko tenai landžioti su Donatu, tai aišku, ten viskas yra tuščia, bet tiek užkabarių, kad ten pasiklyst galima. Tai tie Rusiai yra, kurie tokie ta laisvai yra prieinami kiekvienam, bet dar atsiminkim, kad yra po visi korpus, kur žmonių sandėliukai, tai būtų yra. Sandėliukai? Ja, patikinė. Sovietiniais laikais ten norėjo įsteigti ryšių muziejų kardinalijos Rusiuose. Kodėl norėjo tai įsteigti? Nu, sovietai yra kas? Jie yra demagogai, tai ten 19 amžiaus sudary buvo paštas ir telegrafas. Tose rūmose dar sveikuose kardinalijos, nu ir sovietai mes čia taip puoselėsim senasios tradicijas. Nu, bet atsiminkim, kad senasios tradicijos yra nu, šiek tiek giliau. Tai yra pirmo LDK kardinolo tradicijos. Galų gale Mikalojaus Radvilo Juodoje, kuris tos namus namavosi iš katedros kapitulos, ten ne visada nuomą mokėdamas, nes nu, vis tiek aš protestantas, čia tiem katalikam. Ką jau čia, bet nu, aš taip aišku ironizuoju truputį, nu, bet vis tiek toj vietoj mes turim ką atsiminti. Ar Mikalojų Radvilo Juodoje ir paskui įsivaizduoju kaip grabiais vartis po kai jau visi vaikai grįžo į katalikybę. Tai, nu, bet jau tiek to. Čia kitas yra momentas. Ir irgi čia yra, pavyzdžiui, su Radvilų, man Radvilų dydis, tai yra Mikalojaus Radvilo Juodojo suvokimas, kad gal reikia tapti protestantais, nes kad ne kaip Dievas duos, o dirb ir Dievas padės. Toks yra skirtumas truputėlį. Ir tas suvokimas Juodojo, kad jis norėjo steigti, tam savo lėšų buvo palikęs ir kolegiją, ir jau protestantiškam universitetui steigti, tai va, tas irgi užmatymas, kur yra tas valstybingumas, kaip sakant. Tik toj kovo, aišku, nugalėjo jėzuitai. Aš nesakau, ar čia gerai, ar blogai, bet čia to aš niekada nekvestionuoju, nes ten, ko mums čia reikia būti, ar reformatais, ar katalikais, čia, kaip sakant, mes laisvi žmonės, bet matymas Juodojo buvo visiškas. Atskira bažnyčia, taigi skurt nepriklausoma Lietuvių LDK, reformatų bažnyčios susirašinėjimas su Cvingliu, laiškai, galim irgi pasidžiaugti, ne Juodojo vienintelį, iš LDK rašomo žandro patekė į uždraustų knygų sąrašo popiežiaus. tai reiškia tas toks savarankiškumo pozicija tokia buvo absoliuti. Nu, man jo, iš tikrųjų, čia aišku, sapiega. Nu, vat ir juodasis, galvoju, bet... Kalbėjom apie tai, kaip Lietuvai nereikėjo aristokratijos, bet pasauliai irgi aristokratija buvo mielai jos vertybės naikinamos. Eimantai, kada tai vyko, kas iš to išėjo? Čia labai sunku pasakyti keliais žodžiais, kas iš to išėjo. Bet aišku, jau prancūzų revoliucijos laikais 18 amžiaus pabaigoje ir po to per visą 19 amžių ir ypač 20 amžių aristokratija ir jos vertybės didelė dalyje pasaulio Europos visų pirma buvo naikinamos. Ir iš to mes tik tai prarandame didelę dalį elito, kuris galėtų dirbti valstybės naudai. Vienose valstybėse vyksta revoliucijos, kaip Rusijoje, Britanijoje per leiboristų vyriausybės valdymo laikotarpius visokie nepatogūs labai įstatymai aristokratams priimami, kaip aristokratai pasakytų Britanijoje, pergyvenam viską. Karą, marą, badą, leiboristų vyriausybės.
Tai iš tikrųjų labai sunku būdavo ir tenai. Tai praradom tiesiog, praradom tam tikrą didelius, ir jis ne tik didelį, bet ir ryškus sluoksnis su ryškiu pareigos jausmu ir pilietiškumu, tai tai tiek. Ir su požiūriu į šeimą. Ir su požiūriu į šeimą, savaime suprantama. Į giminę, netgi prašiau, plačiau negu šiaip šeimą, bet visą giminę. Jau pavargot, gal norėtumėt klausimų užduoti, pajudėti? Prašau. Labas vakaras, ačiū už įdomų pranešimą. O klausimas būtų toks, kadangi pasakėte, kad lietuvių didikai save kildino iš Romėnų, o lenkai iš Sarmatų, kodėl tada grafiniuose atvaizduose, portretuose tie iš Romėnų save kildinantys didikai figūruoja ilgas karys rūpais, žiponais, kontužais? Tai labai visas klausimas. Bet kas čia atsitiko? Tiesiog kultūrinis lenkėjimas. Nuo gimtosios lotyniškosios kultūros. Ačiū. Tiesiog kultūrinis lenkėjimas. 17-18 amžyje paplito lenkėjimas labiau negu 16-ame. Ta visa romėnų kilmės teorija buvo labiau madingesnė 16-ame amžyje. Ir kai Lietuvos didikai supanašėjo su lenkais labiau, jie pradėjo save kildinti, ne tiek atkildinti iš sarmatų, bet tas sarmaniškoji mada įėjo į madą. Ir tiesiog atsiranda tie sarmatiški kuokštai ant galvos, tie žiponai ir visas kitos tos drabužių mados. Bet nepaisant to, sarmatizmas kultūroje ir genealoginėje savimonėje lygusi kilmės iš romėnų ta visa istorija, jinai vis tiek sugyveno. Vis tiek sugyveno. Sugyveno, nes ypač jeigu pažiūrėsime to laiko tą proginę visą literatūrą, tai ten ir kilkit sarmatų kariai tinginiauti įpratę be karų, panašių laikų rašo ir ten rašo, kad mes čia matysim Palemono didžiąją karalystę turėtoje, viskas, kaip sakant, taip gražiai sugyvena, kaip antika su krikščionybė. O tai ta baroka toks, kaip vyksta susijungimas. Kas dar? Norėjau paklausti, kaip čia, na, aš garsiai kalbu, kaip čia įvyko, kad vis tik tai Lietuvoje įvyko pilietinis karas tarp Sapiegų ir Oginskio, dar tas garsusis valkininko mūšis. Na, anksčiau taip pat būdavo visokio rakošo, bet jie ten ir Lenkijai buvo ten ir taip toliau. O čia Lietuvoje, tarp lietuvių, bajorų ir kokius čia to priežastys? Iš vienos pusės bajorai buvo pasipiktinę, kad Sapiegų sutelkė per daug galios. Nes iš tikrųjų beveik visos pagrindinės pareigybės nusėdo Sapiegų rankose ir kitoms giminėms darėsi tiesiog nuobodu ir pikta. Iš kitos pusės dar paskutinis lašas buvo, kad Sapiegos ėmė svarstyti apie savo galimą sąjungą su Švedija. O tai jau buvo laikoma visiškai išdavystė, kaip ir prisimkim, ir Jonušą Radvilą, kuris sudarė Kėdainių uniją ir visa kita. Tai mūsų visuomenė pasipiktino Sapiegomis. Ir buvo prieita iki to pilietinio karo, kada Sapiegų kariuomenė prie Valkininkų buvo sumušta ir Sapiegoms teko atsisveikinti su savo didelė dalimi galybės. Atsiminkime, kad tuo metu, kai jau vyko Valkininkų mūšis, buvo jau abiejų turės pulkos Seimas, jie pradėjo riboti pagrindinių urėdų teisės, kaip etmono ten iždininko. Ir kai tai įvyko, Kazimieras Pusmars Jonas Sapiega, Vilnietis Antakalnio rūmų savininkas, tai jų pozicija yra tokia, čia nebe mus. Ignoravimas, reiškia, nu, tiesiog toks pats ignoravimas, nu ir vėl tas visas galios sutelkimas, plus tai išdavystė, paskatina tą iš tikrųjų brolžitišką karą, kur taip, nubausti reikėjo, bet atsiminkim, kad Valkininkų mūšis taip, nu, nugalėjai, bet kokio velnio sūnų užmušti Kazimiero Jono Sapiegos, šiaip iš neapykantos, kurių eina prieš viską, prieš statutus, nes LDK statutė, atsiminkim, tai čia yra nekaltumo prezumcija, yra toks daiktis. Va. Tai ten jį 3 dienas gėrė, ta kita tautos dalis ten ir užmušė tiesiog. Netgi piktasis Sapiegų nedraugas vyskupas, kuris prakeikęs buvo atskiręs nebandžius, jau sakė, ką jūs darot, nedaryt. Nu, tai. Aš turiu klausimą. Jūs čia kritikavote mano tautiečius, bet mes su valkiečius turiu omenyje. Kiek čia mes paveikėm, sunaikinom aristokratijos, bet
ne vien gerą aristokratiją ir nekino, Banaitis jisai parašęs buvo 16 metais LDK konstituciją. Toks signataras. Mano klausimas jums būtų, o kaip jūs gal pafantazuotumėte keliais sakiniais ar pastraipom, kokia nauda būtų, jeigu dabar ką turėtų Respublika padaryti, kad pritraukti tuos aristokratus ir kokia nauda būtų man, ar jum, ar kitam sėdinčiam. Kaip jums atrodo, tiesa rūkų? Jeigu būtų buvę susitarta, matyt, dėl kelių valstybinių kalbų ir dėl panašiai, tai būtų aristokratija labiau įsijungusi Lietuvos valdymą. Ir sakau, tiesiog būtume turėję jau paruoštą luomą, kuris gebėtų valdyti ir turėtų labai didelį išsilavinimą ir visokių diplomatinių gabumų, politinių gabumų, kultūrinių gabumų. Ir galop ne tik gabumo, bet ir turtą, kuris visą tą galėtų paremti ir išpuoselėti visus tos dalykus. Tai valstybė nuo to tik tai būtų gera, visiems būtų geriau. Bet dabar ką mes galime? Ai, dabar ką galim padaryti? Dabar galim apie monarchiją pagalvoti, galim kokį Motiejų Radvilą didžiojo kunigaikščio pasiskirti. galim kokį ministro, dar kažkuo, tai vis tiek dabartinė aristokratija irgi turi savyje dabar labai daugiau brožų ir labai ryškių asmenybių. Visų pirma, Radvilos, tai Radvilų sugrįžimas į Lietuvą būtų labai gražus. Šitą vietą jums. Taip, aristokratija turėjo tą gerą dalyką, kad jie turėjo tą ilgą laiką sugebėjimą ir galimybės kaupti save ir investuoti, bet nepamirškime tokio dalyko, kad kas yra, iš kur ta aristokratija kilo, aš dabar čia taip ir už šį pasakysiu, iš didžiausių priešikų, kurie buvo stipriausi, jeigu taip nuo pradėti, ne, ir paskui, bet kaip jie sugeba, kad aha, dabar jau mes į kultūrą, meną, kaip mafijozai, ne, krikštatėme trečioje dalyje, jūsų mes jau dainuoja operai, kizo, ne, krikštatėme, tai. Ne, gerai, jūs galite nesutikti, bet žinot, mes čia visi savo... Sekundytę, visi dainuojam savo dainas, aš toj pat nuosiu savo jų mikrofoną būtinai prinešiu. Pats savo pojūtį. Mes visų pirma, šiais laikais ten pavyks, nepavyks jūs pritarti, mes turim patys save kurti kaip tą naują aristokratiją, nes, kaip sakant, jo, ten yra špagos, bajorai ir mantijos, ne, kas jau gavo paklotėlį ir kas išsikovojo. Tai kiekvienas, mes jau kaip pilietis, mes kad čia daug kalbėjom apie jų pilietiškumą, tai mes dabar visi esam savo, turim būti tais, aišku, neneigiant nuopelnų, neneigiant jokių būdų, bet ten buvo, ten aristokratų nebuvo, gimėjai, koks skirtumas, ką gali su savim padaryti, kiek gali iš jų perskaitės pasimti ir pradėti kelti ne to, kaip sakant, kaip ten, kad čia valstybė nieko neduoda, algą mažą ką daryti. Viską pats žmogus kuria pats save. Aš esu tos patoj vietoj su individualistas, absoliutus. Taip, viskas buvo, viskas gerai, kas gera, pasiimam, kas blogo, pažiūrim, bet nedarom ir patys save konstruojam. Pirma. Aš tikrai nesutinku, kad skirtingo iš priešiuko. Ar istokratija vis tiek, tai buvo žmonės, kurie daugiau kilnumo vedini ir gyti tėvynę. Taip. Bet kaip kiekvienas, sakykim, ir tas kilmingas žmogus, tai pasakytų visų pirma, už lygybę žmonių. Mano protėviai irgi buvo Vilniaus bajorai, kaip žinot, aš tyrinėju čia viską, bet aš pasisakau už lygybę. Aš tikrai negalėčiau dabar toleruoti, jeigu vienas žmogus būtų rengiamas kitas, sakykim. Tai, yra kaip yra. O jeigu kalbėt apie terminus, dar norėjau pasakyti, kad šiaip teko istorijos archyve kelti labai daug bylų, kur yra testamentai. Testamentai pas mus buvo rašomi pirmojų asmenių. Tai ten buvo toks terminas, pasirašydavo visi bajorai ne bojeliai, bet dvarinių. Tai absoliučiai 19 amžiui tai buvo šitas. Šlenktič, kad pasirašytų, tai kažkaip neteko man rasti nei sukelimo bylose, kur ir kita dimo protokolai pirmojų asmenių, nei sakykime, tuose pačiuose testamentuose. Tai va, irgi čia pagrindėlis visur dvarinin, eina dvarinin, nes mes visi turėjome. Tai rusų kalba. Taip, rusų kalba. Dėl to. Bet visas Vilnius, kai ir buvo, va, būtent šitie dokumentai, jeigu pasikelsi teismų fondą, tai yra 200 tūkstančių bylų. 19 amžių, tai buvo labai paplitę.
Taip, bet jeigu rašydavo lenkų kalbą, rašydavo švedų. Lenkų kalbos nebuvo nebematoma. Na tai taip. Net ir gimnazijose nedėstė. Nedėstė, taip. Taip. Klausimą turiu, Eimantui gal. Brutė Jūta Ritkauskė, menotyrininkė, daktarė, labai tik pasakė apie Tiškevičius, kad Tiškevičiai yra paskutinis aristokratijos atodūsis Lietuvoje. Kaip jūs pakomentuotumėte? Visiškai taip, nes mes jau buvome praradę daugumą kitų giminių, Radvilos jau ten veikė, kur tenai Berlyne ar kažkur, Sapiegos išvyko į Paryžių, patsai išmirė, Chodkevičiai pasitraukė nuo socialinio viešo gyvenimo. Tiškevičiai iš tų didžiųjų penkių giminių liko paskutinė, kurie buvo labai didinga, labai turtinga, labai mecenuojanti, labai užsiimanti socialiniais, ekonominiais, kultūriniais dalykais, praktiškai iki pat antro pasaulinio karo. Tai jinai dabartinės Lietuvos teritorijoje tikrai buvo paskutinis aristokratijos atodūsis. Ir šitie rūmai šitaip pat šitą primena. Jie 20 amžiaus pradžioje buvo Vilniaus kultūrinis centras aristokratijos. Ir labai gražiai, žinot, kai Eimanto tekstą sekiau, kad giminės būtų įvardinti, kas kieno sūnus ar dukra, tai prieš save turėdavo genealoginius medžius visų giminių. Ir labai man buvo širdį taip suvirpino, kai priejau prie Tiškevičių ir tada jau 19 amžiuje, 20 atsiranda lietuviški vardai. Taip labai smagu. Tai čia svarbu, su kuom susiženinti. Pavyzdžiui, Jezubovai atėjo kaip velniai. kaip mums gauna tas Platonas buvas, ne? Tokia ta Šiaulių agronomija. Ir paskui su teisingom santokom, vietiniam bajoraičiam, Zubovai tampa didžiausi lietuviai. Didžiausi lietuviai. Ir iki šiol. Žemės gavo iš Jekaterinos. Taip, žemės iš Jekaterinos, bet kaip teigiamą moterų poveikį jie. Aš toj vietoj tokių senų, sakytų, čia nelygios pažiūros, ne kas, bet vis tiek moteris jos tą įtaką vyram turi gerą, tikėkime, jaut, kad tai vat Zubovai su to ir tapo pačiais geriausiais Lietuvos žmonėm, nu, taip satarsia geraisiais Lietuvos žmonėm. Gal dar klausimų? Ačiū labai už įdomų pristatymą ir taip pat noriu pasidžiaugti, kad knygoje yra pakankamai daug iliustracijų, kas šiaip reta. Noriu paklausti, ar gal bus pratesimas antras tomas? Aš esu. Pasakykite. Ne, šitą nepasakysiu, ką jūs turite galvoje, bet aš taip pat žesiniškai visai būčiau linkęs po kažkiek metų parašyti antrą tomą, kuriame būtų, pavyzdžiui, dar 5 giminės arba dar 10 giminių. Pratesimas tikrai bus, būsit tikrai patenkinti. Gerai, bet nesakysim, koks konkrečiai. Maždaug metus. Ar tai iš savo pusės, taip, tai buvo labai faina proga sudalyvauti tam projekte, tačiau iš savo pusės aš parašyt kitą pratesimą, bet tokį labai rūstų norėčiau išleisti. Aš ne kiekvieną nervą galbūt būtų skaityti. Ir, bet kas čia žino, gal irgi bus apie Lietuvos istoriją paprasta be kurių galūpom, nes čia paprastai aš dar paprašiau mokyti, bet kiti net sakau, čia baisu. Ačiū Jums labai.